O tai dokumentų turi kažkokį? Tada su palyda mes su mašinu, tu prisikabink, gerai, tada mes iš galo. Davai, aš prikabinsiu tada, palauk. Tai va čia ta ofis. Dar kažkur, tada vaikų, ta princip, čku, začep, nu. Skibiribai, kibryta. Taip, visi klausinėja pastoj. Simi, ar tai kada tas SDRP atsidarys? SDRP jau atsidaręs virš savaitės. Žmonės rašo žinutis. Simi, negalima man prisijungti. Aš čia bandau jungtis. Ar jis atidarytas? Kaip prisijungti? Jis yra whitelistintas servas, kibryta. Neprisijungsi, tiesiog jį suradę FiveM listę. Jūs turite užeiti pas mus į Discordą, užpildyti anketą, pakalbėsit su administracija ir prisijungsi. Taip, deja, galbūt kaip N18. Ir čia jums pristatau epizodą, kur Romy su Kibryte paroleplėjino. Mes su administracija nusprendėm vieną vakarą, sako, varom paroleplėjint patys, atsipalaiduokim, pabūkim. Sugalvojom situaciją, Romy su kolega patruliuoja ir mes galvojam, kai kažkas įvyks, tiesiog roleplėjinam ir pažiūrėsim, kur mus tai nuves. Gavosi taip, kad gavosi visas epizodas, o mes tiesiog norėjom paroleplėjint su komanda. Gerai, kad įrašinėjau, o šį epizodą savo ruoštų pristatau jums NordVPN. Visi jau galvoja, NordVPN, ai, tai čia VPN-as, čia pasikeitė IP adresą, rodai ten bilietus perki iš ten, iš kitos šalies rodė prisijungi. NordVPN dabar ne tik NordVPN. Jie šiai minutėje jums siūlo net ir apsaugą. Ir geriausias faktas yra paprastas dalykas. Nesvarbu, ar jūs prisijungę ar neprisijungę prie kito IP adreso. Jūs galite būti prisijungęs prie savo IP adreso ir NordVPN jūs apsaugos nuo įvairiausių blogybių, kurios gali atsitikti internete. Pavyzdžiui, jūs vedėte internetinį adresą ir ten suklydot vieną raidę ir nuėjot į kokių nors hakerių blogiukų websaitą. Ir viskas, jūs prigavo. Jei turit NordVPN, jis jums sakys, jūs netyčia parašėte blogai ir šitas websaitas, į kurį einate, nėra geras. Tai susitvarkykite klaidą, kurią parašėte. Arba parsisiuntėt failiuką exe kokį nors durną ir netyčia galvojat, kad ragas jam. Ne, jisai skanuoja kiekvieną jūsų prisijuntimą, prisijungimą ir sako, žiūrėk, tu siuntės kažkokį failą, neatidarinėk jo. Techniškai kaip ir antivirusas, bet labiau NordVPN veikia, kur jūs vaikštote internete ir saugo jūs, kad naršytumėt saugiai. Galvojat, kaip tai pasidaryti? Turit NordVPN appsą kompe, ne? Aš irgi va parodomai į video žiūriu ir galvoju, ne? Aš turiu appsą. Tik tai kaip tą protectioną man įsijungti? Nu, pažiūrim. Viskas? Čia. Taip paprastai, kibryte, jeigu jūs norite šitokios apsaugos, saugiai naršyti arba prisijungti ir gauti visokių dealų iš užsienio, jeigu perkat, taip, geriau jungtis iš kito IP, ką VPN'as jums... Va, žiūrėkit, jau iškart vieną kažkokį turiu bandymą prie manęs jau nori kažkas mane internete sukliudyti. NordVPN mane apsaugos. Nori, kad tave apsaugotų? Linkas video aprašyme. Jeigu pirksite kažkurį paketą, naudokite kodą svarbiausia, gausite nuolaidos ir žinoma, jūs turite 30 dienų pinigų grąžinimo garantiją, jeigu jums nepatiks ši paslauga. Tiesiog, išbandykit, pasižiūrėkit, bet garantuoju, jeigu jūs pasijungsit, jūs suprasit, kaip tai yra gerai. Važiuojam į SDRP. Jeigu norite į SDRP pakliūti, tai kibrytė, viskas čia kibrykė. Discordo linkas šitą video aprašymį ir aš pripininsiu pirmą komentarą jums. Užuojam. Nu ko? Labas rytas, kolega. Labas. Žiūrėk, kažkam dar labiau labas rytas. Kažkas turėjo rimtų naktelį, balau, gal paklausit. Ne, smird, nu pačia jau. Kiek aš noriu greičiau šitą šiandieną atidirbti, ką be jokių čia derstų, būt normal darb dien. Grįžti namo kažką tai pasėdėt prie kompiuteriaus. Planų turiu, jo, aš ir prie kompiuteriaus mėgstu pasėdėti, žaidimus pažaisti, žina. Tai šį vakar penktadienis gera, viskas tvarkinga. Tu matei, anas jau ten bučiuoj plytelės, gal popiežius ten koks buvo. Ar tu negirdėjai dabar nesine, buvau pagavo klebūną, santykiavo pliks bažnyčio su dulkių siurbliu. Tikiuos, kad bent jau dulkių siurblys robots buvo. Nežinau, bet kad ir koks buvo, akivaizdžia pagavo. Kuris pagavo dabar? Tai klebons, žinau, klebons. Suprantu, jiems ir viskas lengviau gyvenime, jiems viskas su dievo pagalba. Nori tokį ne visai gražų anekdotą. Na davai, nežinau, palauk, aš sustosiu šalia likelį ir galvoju, tvas trauk, neužuojus. Aš žinai, kodėl klebonai krikšti į kūdikius, nes visi nusiplaun savo sekso žaislus. Galim važiuoti. Nesitikėjau tu. Čia skaičiau spaudoj, buvo kažkur tais tuose interneto puslapiuose. Tokį spaudo rašą. Diena gražus rytas. Ana zadein paradais, kai sakė. Kas taip? Nesupratau, ko čia sakė. Ai, užsienietiškai ten sakė, kad ana zadein paradais. Kuo tai sakė? Kažką reiškia, kad dar viena diena rojui. Ana zadein paradais. Ką apsakė? Another day in the paradise. Tas, kur buvo... Pala, ką apsakydavo? Another day in the paradise.
Čia, jau Čeks Norisas atvarytų, išspardytus paradaisų staigę. Jis kiekvieną rytą taip sakydavo, kažko susiraukas būdavo. Kas, kolegai tau? Jo, tas užsėdėtis. Bet iš tikrųjų, pirm dein, bet aš džiaugiausi, kad mums surašė. Aš jau galvojau, kad čia mums bus kažką apkūt. Bet visai normaliai mes čia susitratijam. Nuskambėjai. Važiuojam už miestą, ne? Gal ne. Kad tu už to miestą niek nebūn. Žinai, su tais kaimiečiais nuvažiuoju niekados gerai nesibaigia. Ne, aš esu važiavęs, aš esu kokius tris iškvietimus turėjęs. Durnelė yra, neprisimast, nesamun. Iškvietimus būtų, žinai, dėl ko. Pavogimon dešrą atvažiavau kiocirek nunerti naujį. Dengą drebulinės malkas dešuros rūkimui. Nu, tu atvažiavai, sak, kur ir malkas, sak, sudeginau. Ir niek negali padaryti. O kas už kūrą? Mes grįžtam, mums protą, kur važinėjotės tiek daug. Ja, sako, nieko nenubaudžia to. Nu, o su, kad, žina, važiavai tik į kaimų ratas normalia, ne vienu veito. Su ratukai, žinai, penktadienį, kai būt. Su ratukas penktadienį? Jo, vieną kartą irgi. Šitą jau penktą ratą suku penktadienis, kap ir. Jau baigą apsisuku galvyti, vieną kartą irgi tabletės, kur be paprašiau galvelės, skaudėjai, žinai. Nu kažką, sakau, duokit gal kokią tabletę, žinai, tai davė pacanai kažkokią tabletę, pradėjo visą šviesą slakstyti. A tu neis pakaštavojais? Tai sakau, nežinau, kažkokią tabletę davė ne, pacanai. Aš tai tada... vien kartą, žinai, kur konfiskavė buvom. Nu kur ten, tai balt būn. Švencik. Pakaštavojau. O kaip tu jį ten valgiai? Su savai. Nei duonas užkandai nieką. Ne, tokį purį ir. Žė, iškvietims atėjo. Paėmė įkaitų žmogų, vištų fermoj skubiai reikia pagalbos grasina nužudyti. Sveiki, sugrįžit, labą vakar, kam sako Jessica. Žiūrėk, noriu gerą pažėmį padarau aplink tų mašinų. Na, davai, manau, kad jis sudurniot gal. Ai, kur čiuks už vairą, matyt, koks nors aklas. Anu, noriu tau irgi parau. Čia dailė. Aš bijau jau į tus kaimus važiavau. Kondensaik padarė. Rašo, kad pagrobims įkaitų paėmė. Čia jau rimčiau. Grasinu žudyt, tai su ginklu. Tikriausiai nežinau, arba iš kulokų, žinai, pas kaimiečius kulokai kokie dideli būna. Kai sako, žinai, antras smūgis lavoną išniuko jums. Čia, žiūrėk, mašina priekyje stovo, kažkas ten vyks. Sark, žosis, gerą vakarą. O, ten, įkaitą paėmė, grasina su kažkokiu kur? Daiktų peilis. Kas, tu nusiramink. Kaimėti, kalbėk normaliai. Nu, girdi, mes nesuprantam, ko tu šneki. Vištės, vaikeli vištės fabrike, ten direktorius atvažiavau vištienas paimti vištelės kelias ir ten grasino įkaitų paėmė, mačiau su peiliu ar su kažko gerklien pakišo grasiną, sakė užmuš. Targi tik tai va... Kur ons nubėg, bet ons ką bėg, ret? Va, matau, guli kažkas liktai, už budelės tos. Tu mata ko nors? Čia jėmė. Tu nebėg, tai greit, sėni, gal į policiją nori, nes mes tai greit nebėgam, kap tu greit bėgi. Aš bijau. Senolio, tu nieko nevartojas šiandien. Ne. A tu matau nors? Ne, aš tai nieko nevartojas. Čia turi būti. Palauk, tu aš. Atvažiavo čia, koliojasi su balta mašina ir po to grasino, aš nežinau, gal išvežė, bet iš... Ten išvažiavimas neišvažiavo prie manęs. Nieko aš čia nematau. Tu matau ko nors čia? Ne, nieko, nei mašinas, nei... Gausiam surašyti už melagingą jaučiu. Ponts! Samulis biškai kažką tai... Ar esat ko nors pavartojęs jūs? Ne, palaukit, kur čia... Palauk, girdėjau kažkas reikia liktai. Tu nepalės, ką nuo iš akių. Va ten matos, matau mašiną, kampukį stoja prieš tą didelį rangarą. Kur? Op! Tas auk. Svelkime. Ai, aš girdėjau, reikia kažką, aš tave iškaudinsiu, sakė, su lėktuvu, gal ten tam vagarė. Tu čia senoli mum ekskursiją po kaimą darai. Atsargiai, kažkau tu runko. Utelkti nudauš, nežinau, nelabai gerą matau. Oi, pon, stokit. Stoja, į mašiną. A po tiltu čia nuvažiavo? Čia jo viežas, čia po... Va, priekį. Atsargiai. Pono, stabdykit. Stabdom, wow. Pono, stabdykit automobilį, bus panaudotas ginklas. Stabdom mašiną, gir, neblūr. Čia kažkur į kairę suka. Kur jie su tą lupeną pabėgti galėjo? Niekur, niek tą lupeną nevažiau, ni gramą, bl... Ai, va. Stokit. Alio. Kas ir? Lys iš krūmą. Nemuškit. Aš tai nemuškit, jūs lys iš krūmą. Nemuškit.
Tik šiai čia, greit sėdi į mašiną, aš nežinau, kas tu toks esi, čia jūs apsimetat kažko jau. Jau čia b**t suorganizavot vis trys. Sėdi greta į mašinas galą, atsisėdi man čia. Ne, už vairą, ko dar aš, išlip sakė. Atsiprašau. Į galą, tavį įkaitį paim, korons nuvažiavo. Jo, grasina buteliu, jis niekur nenuvažiavo, jis pėšęs nublieko. Tai tu nešauk dabar, mes sutvarkysim reikalus. Čia p*** proti kažko jau. Kur mano kolega, kur mano draugs? Mane norėjai papjauti su buteliu. P*** man dabar mano kolegas rek. Jis nestabilios psichikas, tas žmogus, reikalavo iš manęs pinigų. Šita. Kas yra? A čia tas yra? Tas šaukė, sakė, anau gruobį su butelku norėjai nužudyti. Neturiu butelku šiukus, nemeluoju tavo. A tai ponas, jūs grobėt aną žmogų, kur sėdė automobilį? Negrobiau. Per garsiai sirenas šau, palauk. Stabilizuok sirenas. Sėdėk mašino. A tu jį mušai, ko nusverk? Ne, on sakė, on sverk dėl to, kad tas mušė. Dabar susirgau moterą, turėjau nusivesti kavinę, turėjau pinigų pasiimti, šito turėjau, nes man buvo už darbą pažadėta. Dabar nei moterus, nei pinigų, nei mašinus, nei gerai. A gerai, žliumbaklinį, išlipk iš mašinas, akšin čia. Kas ir, paaiškinkit situaciją, kas čia įvyka. Na, man, aš nedirba pas mane. Tu firmą turi. Išsiaiškinkit dabar. Aš ištininko direktorius, aš prekiauju. Tai susijim, direktoriau. Ko vardu direktorio vesi? Alfonsas. Alfonsas, o jūs ponas ko vardu? Klemensa. Gerai, kad žinau. Žiūrėk, Klemensa, tai tu dirbi pas... Nevert, nes man reikia, aš A tu dirbi pas šitą pas direktorių. Dirbau vieną dieną. Tai dirbau jums pastavęs, Alfonsa? Nieko jis nedirba. Nu, jis sako, dirba. Nu, ne pas šitą žmogų dirbau, kitas paprašė, kad padirbčiau. Vištų fabrikį? Vištų gaudikliniai. Gaudiklinė? Alfonsa, pas jūs vištas gaudo. Gaudo vištas, bet ne jis. Nu, aš tą vieną dieną irgi gaudžiu vištą, sakė, bus man sumokėta. Ar ons tau sakė sumokės? Ne ons sakė, kažkoks kits buvo. Ką ons atrodė? Nu kaip, nu, akis burna turi, ką žinau. A jauns asens? Sen jau, pusienis. A turėjai su džinsas, su džinsas, buvau su džinsas? Kas buvo? Tas, kur darbą davė? Turėjau džinsus, nu. Papis tavim. Ką papis? Tavim. O žiūrėjau, ne jis ten, žiūrėjau. Au. O, kepuriočius tos. Girdi, senuoli. Tai aš tu? Išvažinėjau kaip tik iš... Niekur tu neišvažinėjai, akšin čia dabar privyrus išsiaiškinti. Įtarimų kils, kad biškia... Pagavo šitą. Pagavot, pagavom, žinok, aferas atrodo. A tas davė darbą tau? Aš neatsimenu, pas mane tą dieną akis buvo siaurus, niekom neprisimenu. Bet padažuot. Aš tau tai sumokėsiu, kaip visada už vištelės tu gyžiūrėjai. O man, čia tu manęs prašai darbą, ką padaryčiau mano dieną. Aš tai nepažįstu tavęs, kas tu toks čia dabar vaikeli. Aš vaikeli tau. Man Jūs mane čia jau seną Vilgaudą į savo šitas visas reikalus, čia manis nekrūtikė. Čia mano klientas yra nuolatinis, atvažiuoja vištų pirkti. Taip, visada aš pasipirkau. Nes man tas su buteliu atvažiavo į pagalbą. Taip, aš įsigandau, sakiau su to peilį, kažkokių grasino tau mačiau prie kaklą dėjo. Va šitas va. Jau ir butelį nuskelta. Atėmenu aš šitas va, suskis šitas va. Stresoklė, nusiramina. Jeigu gerų norų prisipažinti. Žįsti, kad pats grubė šitą žmogų, į ką tu paėmė ir bėga nuo policijos, mes tau sumažinim baudą. Nu, gal ir buvę. Klemens Strankevičius. Mūsų naujoja sistema. Baudą galim sušvelninti arba padidinti. Pas jūs nuo streso biški kvaps ar dėl... Sakim sumažinti, jei prisipažįsta. Nu, tai ant 8%. Tai išrašiau, žinok, baudą. Šį kartą laisvės atimimą apsiribusiam. Bet turės susimokėti 5000 baudelių už toks negražius veiksmus. Bet tai aš kaip suprantu, gailys, ane? O, kokie eismus sudarėm. Kolega, gal reik mašin pavaryti, nežinau. Tau nere gailėtis. Vat man gaila. Kuo? Manęs. Čia stresau įmyšioji. Jeigu nori, pavežam tavį iki savo fabriką, kad tu anu bijai. Anu viskas, išrašyt, baudus, sutvarkyt. Aš galiu pavežti, ar tau sumokėsiu už vištelėsgi. Ai, va, labai gerai būtų, labai. Tai tu žinok, arba peškom, žinok, greičiausia. Važiuojam, aš tau sumokėsiu tau. Mes tenoj pusėj važiuok, pom tenais. Kaip gerai. Na, kap Kristus nubėga. Kon?
Važiuojam darbuotis. Da, porą valandėlį varysim namo, palisėti. Tės porą valandėlį, kaip kiekvien vakar būn, žina. Lyg rytą, sakau, grina, praeitį iki, sakė viršininks. Baigsit šitą, ant aštuonių, aš da grįžus numėj norėjau, žinai, įsijungtų apsaitą. Ten, nu, vienas pats pabūt. A, ten mažinu pažiūrėti. Ne, to... Vyr... Kur vyra? Tik ne to. Kur tai... ir moteris ir vyra ir. Tik moteris ir vyra. Ai, ten kur mergelių da būna. No, vyra žiūr tik to gida. Jau žadėjau atsisekti diržą ir vieną ranką ant durelių laikyti. Yra įtariama, kad kurą vagė iš degalinės. Degalinė netoli policijos komisariato. Čia ta ar ne ta? Čia po dešinę turėtų būti, va, kur pravažiava, jaučia, va, šita po dešinę. Ta kur fūras to? Jo, neaugi su fūra, Ne, jau čia fūra gal atvežė, kūra? Sėdva dviesi, kažkaip pasimetė, jie atrodo. Kas čia ir... Palauk, kur važiuos? Gal reikia jūs pasiekti? Man atrodo tiesiai kažkur. Va, ateisė. Galėtų nieko nebūti. Žinai, visiems ramiau, visi prie savo internetinių puslapį grįžtą. O kokius tu puslapis palauk žiūri? Tai aš da, ten pažinčių puslapį, žinai, kur yra tiu.lt. Du LT? Jo, ten atnaujina anksčiau, viens.lt vadindavosi užsienietiškai, paskui jau du LT naujesnė versija, jau kur moteriškas virš 30. Ai, o tai jam jums ten tus dary dar 50-50? Jo, po 50 padarom, ten susėdė kartais viską, žinai, ir nuotraukų atsint būn. Dabar ten kur nuvažiavo, aš jau užsijaukiau, jau gerus laiks priminė. Oi! Pasikabin! Ech, tu p... Pasikabinau! Visus keturis, jums atbalą, gal išvažiuos. Lauksiu, buvau. Bandom įsupti, kai valti. Atstrigau! Į kitą pusę. Laikyk. Stumk stiprė! Žiūrėk, jį pasikabins, kiek turėtų. Įkiš pirštų. Ane, čia bus kažkur nuvažiavė. Žiūrėk, čia trys fūris panašys. Be galvos, čia reikia vieną galą važiuot kažkur prie bačkų galą, ne. Ne, jau bus nukūrė. Bet gal čia iš vis net įvaigys, kur praneši. Gali net jie. Bet čia įdomu, kur ta mašinėlė nuvažiavo. Tiek visokių užkabarių. Kad atrodo, kai su dviračiu būtų pasislėpę. O, žiūrėk, iškvietims vagio, kur yra. Vėl? Važiuom taip, kad nepastebėtų ir taip, kad kelias. Spėtumėm, nes dabar jau vienas tik šitą nespėjom, nafik. Bet vis tiek ta pati galinė, man atrodo. Čia nei kažko ir užsukėjau. Palauk, aš pravažiausiu pro čia. Palauk, išlipsiu pažiūrėti. Vis tiek. Ui, bl*****, tvorį išverčiau. Anei, nuėjai į mašiną, čia tai bus. Anei vėl. Sėk, gal, nesvarbu, anei važiau jau. Anei čia kažko daro, girdi. Matyt, kai juos pametę, buvom jie išsipylę ir grįžo atgal. Tai kur anei buvo nuvažiavę, tad man pasakyk. Visgi naudik. Laimingi rupužės matyti. Žiūrėkai, visgi naudiką. Einam, paklausim, ką jis čia daro. Važiuojam. Gerą vakarą. Žiūrėk, atsikabina, aš kurda, aš kaip padrėza labai vakarą. O kodė tu su koinė un galvos? Ai, aš nemėgstu, kai mane čia buvo kažkoks, cigaliniai pylėmės. O, ateikit, ponas, prieikit. Kas čia toks ir? Jūs stovėkit ramė. Ne, tai darbuotojas mano čia. A tas, kur tu vakščioje, girdi? Algi? Dalgis, šitai. Dalgis? Jisai gal bando čia prikabint, atsikabina, padrėzina mum čia. Bet tau nesuprantu, mes sako manam. Dalgi, akšin, ponca, girdi, tu irgi nelabai. Dalgis, kurda, špirdaliai, tu tai dėl. Ku, džentelmena, girdi, ramė, aš supratau, dirbat, kol jūs čia dirbat? Ką dirbam, ašgi naftos terminalo direktorius, mes čia važiuojam šitą dizeliną dabar važiuojam per daug, turi senai degaliniai vežam pas savį saugyklas. Iš kur, iš degalins? Nu, iš degalinės, jo, mes sutarė ten. O tai degalin tavo? Ne, tai jie su viršininko sutarės, mano draugas. Nes mes gavom iškvietimą, kad kažkas iš degalins pilas kūrą veži, įvažiau ir nesusimokėjai. Tuo prasme, kaip tai nesusimokėjai važiuoti, mes sutarė su jo, jisai dar man sumokėt turės už tai, kad aš saugau pas mane cisternus, matėt ten toliau, va, ten yra didelės, viršų yra. Kaip čia pons bun, kad degaliniai per daug kūro nėra taip buvę? Ne, užsisakė, jie per daug supranti ir tada neturi kur dabar užsakymas priimti. Jis sako, davai tu išveš dalį ir mes priimsim filmą tada, kai pasibaigs, aš vėl atvešu jam. Į degalinį dažniausiai kūro reka atvežti, ane, jeigu tu esi naftos direktorius, tai iš tavęs turėtų pirkti. Ne, nu tu, klausyk, vaikelis, tu neaiškink man kaip dirbt visų pirma mano darbą, tu pareigūnas, aš suprantu, bet tu naftos biznį tai vis tiek nesurintuoji. Nu, davai, paaiškink. Ponsas, aš ne specialist, ne aš su nafta dirbu, bet prie kūro gal nereiktų rūkyti. O tu nori irgi, paskutė nežinau. Dalgis, kur tu? Čia visi bus paskutė. Gisink,
Dodumai. O tai dokumentų turi kažkokį išdraukti sutartį, kad savininkas leido tau piltis? Aš turiu, pas mane ofise reikia važiuoti. Važiuojam gal kartu iki ofiso, aš parodysiu jums popierių. Nu tai davai tada su palyda, mes su mašinu, tu prisikabink, tada mes iš galo. Davai, aš prikabinsiu tada, palauk. Tai va čia ta ofis... Dalgi iškur, da davai, k***a, ta prieicap, č***a, začep, nu. Čia žino, ką ne kažko, suk. Tas klapčiuks visai neaiškus, čia kažką va... Tas klapčiuks iš vis nežino, ką jis čia daro. Nu, prisikabina! Siu, kurda, davai, dalgi. Bet taigi ir mes praeitį kartinį viršų nusukom, o ne čia važiavo, ne? Mes čia nusipametėm. Ne, čia mums viskas labai atrodo įtartina. Nepaledam taip lengva. Važiuojam tik... Kažkaip... Ratais kvadratais. Ratas kvadratas, p***a, nu čia nemėgins bėgti. Man atrodo, ofisas jau įgurbuo, tai buvo kažkur už nugaras. Aš jau gal ir atvažiavo. Na, žiūrėk, atvyko pas mane įmonė, va, kad matytumėt. Polska nafta. Va, Polska nafta, matai, man... Tavo įmonė čia? Ant dokumentų visur irgi, kad žinotum. O kas jį parašyti ant Vatsas? Vatsas, ai, čia... Vatsas čia kurdaš, draugas buvo atvažiavęs amžinatilsį, jau pakasėm, tai užrašėm čia vietoj pomniką. Šitą pagrabniką, nu kaip jis ten šitas sako. Antkapis tikrai. A, va, kapnik, antkapis, taip. Tu neskubėk, aš nepaliks taip lengvai, aš man atrodo lengvutis kažką ir sugalvoti. A, gali aš užėti, ne? Palauk čia šitai, pas mane, bardakas dar čia seife guli dokumentai. Sąskaita va, skaitykit, žiūrėkit, viskas pas mane oficialiai. Pa tai kodėl tu palauk? Kur tu tai greit bėgi? Pas mane reikalai, mes dar šiandien... Nu mes tai reikalų neturėjom, mes turėjom paskutinį šitą mums iškvietėm, davė patikrinti, ar jūs visko tvarkingą darot, nes mums rašinus įskundėjams, kad kurs ir vagiams iš degalins. Ne, vagiama, va, kvies čia savo draugą, je, va, atsidu sąskaitą. Vis žiūrėk, čia on tos sąskaitos, kur ir padėsiu. Ar ne 2.17 čia užrašyti? Kur 17? 2.17 dabar, jeigu gerai pamenu, 22. Nu tai tep. Ai, tai čia ne šitą, aš gal paėmiau. Palauk, šitą, Dalgis, tu kur eili ten? Dalgis, ja p***a, toj, žiūrėk, ką jis ten daro, toj nukris. Kur on tyri? Toj, aš palauk. Ai, on su kažko. Tai kur užlipo, ja p***a. Tai on ta. Palauk, aš toj. Wow. Wow, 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 wow. Stok. Į dešinį. Kirs kur tvorą tą medinį. Tu anam šauk į padongą jaučiu. Neplanau ant čia stoti. Pilietis stojam arba bus panaudotas ginklas. Ant vis teik važiau, kas anam ir? Anam tai degalą tikra ne. Ne! Stok, kur važiuoji, paliks. Keli, pilau. Išlipam iš mašinas. Staigiai, iš mašinas išlipam. Ištrauk tu anau. O nei susigeitė! Čia ne tas. Tai tikrai ne tas, su kuriuo kalbėjom. Neaugi būsim vėl bametę. O ko jis bėga? Aš nežinau, tu mums pasakai, kuo bėga. Turnelis gal koksai. Padangą šaudom, šaukiam stok, paisėjim stoj. Man atrodo, kviečia medikus ir... Jo, tu neperšo vieno. Čia iš stresą jaučia, ne? Matyt gal, kai kirta į tą, arba gal širdelis stoja, arba kažkas jam negerai su sveikata buvo, kad nestoja. Nes tik turnus turi būti, ne kad nestoti. L***a, tipo mumis taip apipiso. Nu, iškvieskime medikus, važiuojam kretę, aš išjungsiu sireną. L***a, tu žiūrėk, kokį mes mašinys įpervešėm. Sakysim, gaudėm bėglį, pabėgą, nesugavom. Bent jau darbs, į pabaigą, ne, jau kiek čia, beliek 5 minučių. Nu tai davai. Aš tau prenumeratą dar esu pasiėmis, žina, šį vakar nuo 8 vakar, kaip tik į prasidėt mon. Nu gerą, kolega. Davai, gerą vakar tau... Tau irgi, iki. Einam ilsėtis. Davai, laiminga. Man tie puslapiai patys nepasižiūrėt. Kolegos, gerbimieji, va čia ir užbaigsime šitą epizodą. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Kaip visada, laiką, subscribe'o varpelį, bet ne varpą. Ir susitiksim jau greitai. SDRP. Peace. Me in the game, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, they ain't.